Trys geriausios draugės ir jų mažos didelės problemos. Jeigu rytis tavo meilužis, aš jį surasiu ir užmušiu. Bet kokie jūs idiotai. Neįsipildžius meilė ir naivios viltis. Tavo vyras yra mergišis kokių ret ir tu kažkodėl viena to nematai. Tikrai ne. Priverčia moteris maištauti prieš jų vyrus. Įstatysiu tau ragus, susirasiu meilužį. Naujas serialas. Blogoms merginoms viskas. Nuo birželio 29 dienos, pirmadieniais ketvirtadieniais, 20:30 per TV3.